ukrainietiški. Bet jie kariauja už Ukrainą. Bet jie, taip, jie... Charkivas, pavyzdžiui, Charkivas 90% buvo rusakalbių miestas ir ta prasme labai daug harkiviečių išėjo į frontą, nes jie suprato, kad ta prasme, dėl tavęs iš tavo suvoktų galbūt brolių krinta bombos ir naikina. Čia aš duodu pavyzdį labai dažnai per savo paskaitas, koks šokas ukrainiečiam turėjo būti dar 14 metais užpultiem. Tai turbūt tas pats būtų mums šokas, jeigu mus užpultų Latvija arba mes Latvius. Ta prasme, va čia galim palyginti. Kaip, nes jie, ta prasme, kiek ten brolių, ne brolių, bet tam tikrais, tai buvo ir šeimyniniai, ir verslo, ir visokiausiai ten nuo to Sovietų Sąjungos laikų. Tuo labiau, kad, sakykime, dar prie Stalino tas įvyko ukrainiečių didelis genocidas, tas holodomoras, ten paskui tos vietovės buvo apgyvendintos rusais atvežtais. Žodžiu, tai tikrai jie ten to broliavimosi buvo labai daug, bet kai ant tavęs krenta bombos pasinaudojant tuo, kad ateina gelbėti nuo ko, nuo to namų tavo, nuo tavo mokyklų, nuo tavo darželių, nuo tavo ligoninių, kur, žodžiu, tai... Jo, tai ir kas svarbu, ką irgi Auksė labai gerai paakcentavo, kad jinai skatina ir aš prisidedu prie jos skatinimo domėtis. Tai nereiškia, kad mes, Auksė, aš esam teisūs. Bet jūs turite domėtis istoriją ir kilti tie klausimai. Tai kas tai yra Rusija? Iš kur jinai atsirado? 130 tautybių. Ar tai yra Rusija? Ar tai yra dar vis okupuotos šalis, ar dar kas nors? Geras faktas yra netgi didžiausias draugas Rusijos dabar federacinės valstybės, Rusija 22 metais kovo mėnesį pasirodo interneto platybėse, pasirodo Kinijos propagandos pumpuojamas failas, kad Rusiją reikia padalinti į 7 ar 8 valstybės. Netgi toks buvo... Aš mačiau net daugiau. Nu, tai jo, bet pradžioj buvo, pradžioj paskui jie pradėjo daugiau dalinti. Tai vėlgi, ar tai yra tiesa, ar tai yra teisybė, ar ne. Taip, mes turime ir vakarų pasaulyje blogų pavyzdžių, kai mes daliname išlaisvinamas arba dalinai okupuojamas valstybės, brėžiam liniją ir sakom, va čia bus viena valstybė, ypatingai ką padarė vakarų pasaulis su artimaisiais rytais ir su Azijos šalim, kai buvo padalintos dirbtinai iš sienos, kur jų neegzistavo, nes ten kiekučiai Afganistane, Irane, jie yra viena gentis, bet jie migruoja, keliauja vasarą, žiemą per 3-4 valstybės ir jie nesuvokia tokių dalykų, kad yra siena dar kažkas. Tai šitas svarbu. Ir pagrindinis dalykas... Atsiprašau, gal dariau, tik tai duosiu tą pavyzdį kitą vakarų, kad taip, pavyzdžiui, vakarai kariavo ir ta prasme ir daug karų kilo. Aš tai manau, kad nedaug kas žino, kad Europos Sąjunga, pavyzdžiui, buvo ir sukurta tam, kad nekiltų karų Europoje. Ir Europos Sąjungos pagrindinis principas, nes dėl ko kildavo karai? Nu, dėl išteklių kažkokių, dėl kad užimti teritorijas, kad išteklius pavergti, kad žmonės, kurie dirbtų. Tai ta prasme, Europos Sąjunga buvo tam sukurta. Ir taip, vakarai irgi kolonizacijos buvo ir visa kita, bet po Antrojo pasaulinio karo nužlugo ten tos imperijos, kurios irgi buvo didelės kolonijinės valstybės. Ir reikia pasakyti turbūt irgi labai svarbų dalyką, kas irgi iš istorijos žinoma. Ir į ką remiasi tada vakarai, kad nekartotų patys tų klaidų, remiasi į 1975 metų Helsinkio aktą. Vakarų valstybių protokolą tokį Helsinkio susitarimo, kad po karinės sienos yra neliečiamos. Ta prasme, kad tu pripažįsti sienas, nes irgi galim mes turėti ten pretenzijų ir Gardinui ir kokiem nors ten Suvalkams ir dar kažkam, kur mūsų etninė žemės ir tie žemėlapiai yra mūsų, kokią norėta atkurti tą Lietuvą 18 metų etninėse ribose. Bet viskas, ta prasme, mes tuo metu nebuvom kaip tarptautinės teisės subjektas 75, bet kai mes tik paskelbėm nepriklausomybę ir kai mus priėmė į ESBO organizaciją, viskas. Mes automatiškai pripažįstam Helsinkio akto sienų neliečiamumą. Rusija tai laužo. Ta prasme, jie sulaužė tą tarptautinės teisės, jie kaip buvo prisijungę dar Sovietų Sąjungos laikais, buvo prisijungę prie to Helsinkio pakto vadinamojo tų protokolų.
Tai va, tai žodžiu, čia esmė, kad vakarai pripažįsta, kad tų klaidų padarė, bet sutarė, kad tų sienų neperžiūrės, nu ir tada jau eina kalba, tai mes išlaikysim tą teisės viršenybę ar neišlaikysim ir vėl pradėsim tarp savęs kariauti, nes kažkas sugalvojo vienas tą paminti. Taip, ir paskutinis dalykas, kurį Auksė irgi paminėjo, tai yra svarbu, domėkite savo šeimą, jos istoriją. Patikėkit, kokios turtingos yra istorijos apie mūsų šeimas, jeigu jūs pasigilinsit savo proseneliais, savo proproseneliais. Aš irgi stengiuosi tą daryti ir kiekvieną kartą, kai tu tik tai kad nors pradedi kapstyti, tiek įdomybių sužinai, tiek atrandi, ko nežinojai ir ko net nesitikėjai ir tada tas toks, ai, tai turbūt dėl to čia pas mane ir tada genetika pradedi tekėti ir pašaukimu ir kad čia nebuvo, va taip vat sugalvota, kad aš čia būsiu karininku, pasirodo čia yra užkoduota pas mane ir tai yra natūralus toks mano pasirinkimas, nes mano šeimoje taip yra nuo jau 4-5 kartos, tai su pertraukom taip. Tai va, čia yra svarbu. Domėkitės istoriją, pradedant nuo savo šeimos, nuo bendruomenės, nuo kaimo, miestelio ir tada atrasit tą pilnavertiškumo, nes man tai suteikia pilnavertiškumą. Taip, tas labai tie dalykai labai koreliuoja, atsiranda pasididžiavimo jausmas ir nebūtinai ten kažkoks didvyris turi šeimoje būti, nes aš, pavyzdžiui, kaip atsimenu savo vieną močiutę, tai aš kiekvieną kartą ją prisimenu išglostydama jos austas paklodės, ten tas įvairiausias 4-nytės, 8-nytės ir ten dar ir daugiau tų nyčių. Ta prasme, audėja buvo nuostabi. Ten, gal seneliai už kitus dalykus, už darbštumą kažkokie atsimenu, dar už kažką. Tai prasme, tai va tokie dalykai, jie labai šildo ir jie tą tokį pasididžiavimo jausmą labai, tokio pilnavertiškumo jausmą priduoda. Tai ką, Irma, turimės dar